Proto Pemzos epizodas, katrį išgirsit, yra projekto ekscentriškoji Šiaulių krašto istorija, tinklalaidžių ciklas dalis. Projektą vykdo Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoji biblioteka, o finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Šiaulių miesto savivaldybė. Kraujas, ugnis, brutalizacija, pasaulio paslaptys. Čia Proto Pemza. Svarbu tik nesijok per daug epizodo metu, Tomai. Ir... Taip, Aivarai, atsimink, čia šitas rimtas turimas. Jo, jo, čia pasistengsiu, jo. Čia turėtų būti LRT opus laida meets VLKK posėdis kažkas. Nu, toks... kažkas. Per laidotuves. Jo. Per laidotuves, taip. Bedų turgaus toks biškį irgi šešėlis. Davatkišką veido išraišką turiu jaustis per kolonėlį. Sveiki, insijungia laida Proto Pemza. Jei žodis būtų žvirblis, tai šitas epizodas suteiktų jums 460 kilokalorijų. Su manimi iš Vilniaus, šimta... Atsiprašau, labai bandžiu nesusijokti, bet niekaip. Iš Vilniaus, bet ne su manim, 140 km nuo Punsko, sveikinasi intelekto paribių ir sudėtingų žodžių vartotojas Aivaras. Džiambolėjo. O vis dėlto su manim sveikinasi tamsių rūbų ir da tamsesnio humoro propaguotojas Povilas. Sveiki. Ir Šiaulių krašto sūnus, pažiba ir skydas saugantis jį nuo civilizacijos Vilius. Sveiki, gyvi. O taip pat aš, imigrantas atvykęs pavogt tavo darbą, taip tavo konkrečiai, Tomas. Šiandienos epizode aš nekėsim apie vokiškos kolonizacijos kumštį, atsitrenkusin baltišką skydą. Tai bus sekantis dėlionės elementas po UAB kryžuočių ir sausumos vikingų epizodų, siekiant paaiškyti komplikuotą geopolitikos zupę, iš katros išniro Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Šiandien aš nekėsim apie saulės mūšį. Jei. Kai sužinau, kad ruošimės šitai temai, supratau, kad gali būti, kad saulės mūšis nėra toks svarbus visoje Lietuvoje, kaip aš manau ir maniau užaugęs Šiauliuose. Ne? Kokia didelė yra na, Šiauliuose tapatybės dalis gal šitai, kad tai yra tikriausiai anksčiau sužinomos mūšis negu Žalgirio mūšis. To auksinio berniuko ciferblatas ir skaičiai yra 1, 2, 3 ir 6. Irgi saulės mūšio skaičiais išdėliota ir kad vaikai laikradį išmoktų pažint geriau. Ir supranti, kad tai visą laiką kažkaip natūraliai tau atrodo kaip tavo regiono, tavo valstybės pradžia. Ir pataisykite jau klysiu, bet tikriausiai nėra universalu už Šiaulių. Tikriausiai saulės mūšis toliau Šiaulių yra tas pats, kas, nežinau, Durbės mūšis ar koks nors kitas vienas iš mūšių, ne? Bet ne ve mūšis. Aš šiaip labai įdomus klausimas vat, apie tuos regioninius, ne dalykus, kurie lieka to regiono tapatybė ir tu vėliau šiek tiek pasižiūrėjai labai jau taip kukliai visą tai, nes tu pristatėjai saulės mūšį, tarsi jis Šiauliams santykė su Lietuva būtų tas pats, kas Benjaminas Mašalaitis Marijampoliai santykė su likusi Lietuva. Žinok, drįšiu teikti, tarp... kad gali būti, kad panašios vertės yra. A ne? Okay. Ten tikrai yra kuom didžiuotis ir tuom pačiu norėtų dedikuoti šitą epizodą visiems Total War mėgėjam. Gal galėtum neišsilavinusius žmonės apšviesti, kas yra Total War? Strateginis žaidimas. Ačiū. Taip pat pradžioj išsik noru pasinaudot progą ir ištaisyt vieną juodžiausių plemų savo podcastinimo karjeroj. Jo vardas tarasi Hermanas von Salca. Salca, o ne salca, nieko bendro, nei su padažu, nei su hipnotiškais klubų judesiais. Vėlgi, čia... Įdomu, kiek žmonių tom išgirdė šitą tavo disclaimerį, pagalvojo, o apie ką po velnių jis čia kalba? Epizodas numeris 3, UAB kryžuočiai. Kviečiau paklausyt, tikrai papildo. Labai greit apie šaltinius, pagrindiniai šaltiniai, pirminiai, tai Henriko Latvio Livonijos kronika, eiliuotojai Livonijos kronika, taip pat Tomo Baranausko straipsnis, Šiaulių saulės mūšis, jo reikšmeiga ir istorinis kontekstas, ir be abejo, nuostabiojo Will Urban knyga The Baltic Crusade, ir Alio leidyklos 2019 metų knyga žymiausi Lietuvos mūšiai ir karinės operacijos, jeigu
galvojat apie kalėdinę dovaną artimiesiems, kurie domisi karybą ir mūžiais, labai gražiai išleista ir iliustruota knyga. Kalavėjas išrėžęs žaizdą didingos Dauguvos žotyse, išganytojo Kristaus ir motinos bažnyčios vardan, naikino nekrikštus iki paskutiniųjų. Finų ir baltų apsupti išdygęs kryžius skelbė kylančią kraujo, ugnies ir brutalizacijos bangą. Nuo pavadėlio nusitraukė Rygos vyskupo karo šunės, Kristaus kariuomenės broliai, dar žinomai kaip Livonijos kalavijuočių ordinas. Kodėl Livonija? Kodėl jie tai pasivadino? Livonijos pavadinimas yra nuo lyvių tautos, kuri gyveno šiandieninės Latvijos teritorijoje. Jie buvo pirma auka kalavijuočių ir jie, panašiai kaip kryžuočiai pavadino Prūsiją nuo Prūsų, taip ir Livonijos ordinas pavadino nuo lyvių. Baltų užkariavimo pradžią žymi 1200-ieji, kai įtakingos Saksonijos giminės atžala Rygos įlankoj nusileido su 23 laivais ir 1500 vyrų siekiančią karauną. Baltų kristianizacija inicijavo Rygos įkūrėjas ir vyskupas, politikas, karvedys ir diplomatas Albertas von Buxhoveden. Žinomas kaip Albertas. Tiesiog, paprašiau, kad nereikėtų tos... Aš buvau užsigandęs, kad... Būčiau pasimetęs jau visai. Taip kaip kryžuočių sėkmė neįsivaizduojama be savo Lebrono, tai yra Hermano von Salcos, taip pat šiaurės kryžiaus žygiai nebūtų įmanomi be Rygos vyskupo Alberto. Viduramžiais vyskupai turėjo daugiau įgaliojimų nei kalėdot sykį per metus ar rinkt aukas bažnyčios remontui. Viduramžiais vyskupai tai buvo militariniai bažnyčios pareigūnai, vadovaujantys kariuomenėm, administruojantys užkariautas žemes ir krikštijantys kuo platesnius būsimų mokesčių mokėtojų būrus. Vyskupas Albertas, laikomas ne tik kertiniu Latvijos istorijos herojum, al ir atraminiu kryžiaus žygio balkiu. Jis gudrai laviravo chaotiškoj Europos politikos jūroj, ieškodamas užtarimo pas popiežų ir pas jo priešus, Šventosios Romos imperijos dinastija Hohenstaufenus, Danijos karalių Valdemarą II, bei kalavijuočių ordiną, su katruom norom nenorom privalėjo dalytis kaiminystę, bei pagonių žemės, taip kaip nemokama torta. Skamba kaip daug keliaujantis žmogus, arba bent jau turintis vieną kitą emisarą kažkur išsiųsta, kad sugebėtų surinkti visą šitą informaciją. Bet tinklas platus toks. Jo, turėjo savo tą Facebooką. LinkedIn'ą. Ir aišku, 1200-ieji yra sutartinė epizodo pradžios data už tai, kad ten jau tos žemės ir anksčiau buvo žinomos, ten Danai jau sėdėjo. Tikrai nebuvo pirmas krikščionis, kuris ten atvarė. Kaip rašo Will Urban. Vyskupas Albertas nustatė patogią lokaciją pirkliams Rygoje ir įtikino imigrantus joje apsigyventi. Jis organizavo periferijų valdymo sistemą, vasalizavusią vietinius aristokratus, pastatė vienuolyną, siuntė misionierius gilyn į pagonių teritoriją bei įkūrė kariuomenę, sudarytą iš buitinių pajėgų ir kryžininkų. Jis išvengė duoklių rusams, priklausomybės nuo Danų, o taip pat laimėjo popiežiaus ir imperatoriaus užtarimą. Skamba labai successful. Gerą komandą turėjo įsivaizduoti. Įdomu, kai sako, kad išvengia duoklių rusams, o čia nėra tas periodas, kai rusai yra šiek tiek palenkti į priekį ir su numautom keliam ir mylimi mongolų, būtent šituo periodu. Dar ne 1200-aisiais, mongolai atvarė 1223-aisiais, okay. Bet jau kelnes pabiškiai. Jau girdisi dundėjimas toli kažkur arklių. Okay. Čia turim labai stiprą Novgorodo valstybę, turim Polocko valstybę, taip pat Lyda. Žodžiu, yra tie miestai valstybės išbarstyti ir jie visai prašikuitė iš prekybos. O įdomu, kad
Įkūrė kariuomenę sudarytą iš buitinių pajėgų. Tai čia vietinė fauna surinko savo reikmėm. Čia skirtumas yra tarp pajėgų, kurios saugo jo pilis, kurias jis gali savo šitaip turėti. Ir tada yra kryžininkai, kurie yra pusiau nepriklausomi ir jie atvaro sezoniškai pakariauti, prieš įgrobti. Iš Vokietijos, ne samdiniai, samdiniai tai dar trečias tipas. Ir kryžininkai tai nėra tas pats, kas ordinas, tai dar kitas. Tai žodžiu, tų paramilitarinių organizacijų ar būdų kariauti yra daug daugiau negu šitais laikais. Mhm. Tai čia tuo metinis ofisinis darbas tikriausiai yra toks vienas iš arba tu žemė ari, arba eini žudyti. Kaip kiekvienas giliau mąstantis entrepreneris, vieną brangiausių savo verslamonės elementų jis nusprendė outsourcing. Siekdamas ne sezoniško, o pastovaus žemių užkaravimo, Albertas inkūrė riterų vienuolių ordiną kalavijuočius. Kalavijuočiai insikūrė pagal tamplierų ordino taisyklės. Kiekvienas narys, tai yra brolis, duodavo skurdo, skaistybės, paklusnumo ir karavimo su bedieviais įžadus. Kiekvienam narui ordinas suteikdavo žirgą, šarvus, ginklus, rūbus bei ginklanežį. Ale kalavijuočiai buvo laikomi iki pat paskutinių savo dienų antra eilių ordino, dėl to, kad rekrutavo pagrindinai iš viduriniosios, tai vadinamos ministerialės klasės. Tai yra turtingų miestiečių ir pirklių, bet ne didikų. Bet vis tiek, kiek čia yra investicijų į resursus visus, kiek ten jūs surinko tada tų žmonių, nes čia yra daug arklių, daug šarvų, daug visko. Pačių brolių ordino nebuvo tiek daug. Jų buvo, man atrodo, pačiu didžiausių laikotarpių gal iki 200 tik tai. Okay. Bet kiekvienam broliui kalavijuočiui atitekdavo minimum 10 ginklanešių, vadinamų seržantų ir palaikymo personalo. Tai panašiai taip, kaip su kryžiuočiais. Kryžiuotis pats tai jau yra pati viršūnė, elitas. Mm-hmm. Kalavijuotis irgi elitas, bet jų nėra tiek jau nedaug. Tuometinį Europos kontekstą aptarėm senais ir gudžiais trečiojo proto Pemzos epizodo laikais. Šnekėdami apie kryžiuočių ordiną. Dar iš virtuvės. Jo. Iš šiaurės miestelio studijos. Virtuviniai epizodai. Tai trumpa pastraipa skiršių pakartojimui. Viduramžiais gyvavo daug galios centrų, valstybės sąvoka buvo daug paslankesnė, o feodalizmas suteikė lankstumo, brežant savo kontrolės ribas. Todėl Rygos vyskupas susikūrė savo vasalus, ordiną, kad jis aduotų popiežiaus vietininkui net 2/3 užkarautų žemių. Kitap sakant, Albertas outsourcino šitą pareigą už tai, kad šitie buvo pigiau ir tokie karai buvo daug geriau disciplinuoti. Ir viską, ką kalavijuočiai užkarauja, 2/3 atiduoda Albertui, 1/3 pašlieka savo. Čia yra war as a service, visiškai kaip ransomware gojas dabar veikia, kur duoda tau software, su kuriuo pulti, ir už tavo užpolimo gautų pajamų pasilieka savo 1/3, visą kitą atiduoda tam polėjui vadinamam. Tai čia proporcija atvirkščia, bet pats principas lygiai tas pats, tai kriminalinis gaujas per 800 metų lygiai taip pat gerai veikia. Ne, kokias šenas principas. Ir čia net ne jie išrado tikriausiai, čia dar ir anksčiau buvo. O pavyzdžiui, kryžiuočiai atvirkščiai, vat kaip sakai, 2/3 savo pasilikdavo, 1/3 atiduodavo vyskupui, tiesiog tokia sutartį, sakykim, susirašė pradžioj. Man atrodo, 2/3 visai daug. Tai arba man turėtų tais kažkokiais kovos resursais duoti kažko, labai gerą arklį, labai gerų šarvų, arba kažko, arba labai gerai organizuota kompanija, su kuria man nebus sunku, pavyzdžiui, užkariauti. Ne? Tai jeigu nebus sunku, tai fuck, tada 2/3 galiu atiduoti laisvai. Bet čia atrodo, ką aš už tai gaunu, kaip kalavijuotis, kad aš Albertui turiu atiduoti 2/3. Teisę eiti plėšti į pagonių žemės, kas labai apsimokėjo iš, sakykime, eiti iš teritorijų, kur buvo Livonijos ordinas, kariauti į Lietuvos pusę ir į Baltų pusę, labai apsimokėjo dėl to, kad nebuvo nekrikštyti žmonės, kas reiškia, kad tu gali paimti visą turtą ir pačius žmonės parduoti į vergiją, ko negalėjai daryti, jeigu puoli Lenkiją, nes jau katalikai jo negali parduoti vergo ir rusus, jeigu puoli to paties negali daryti. Dėl to tikėtina, kad tu daug daugiau prisiplėši čia. Tai tas atidavimas 2/3 daug, bet kita vertus turi daugiau pasimt gali negu kitose žemės.
tavo ekspedicija tampa legali. Čia yra legalumo kaina, du trečdaliai. Okay. Iš kitos pusės, jeigu pats esi atsakingas už tų dviejų trečdalių paskaičiavimą pagal savo sąžinę, viena kita taurė, vienas kitas aukso veršis galbūt nepapuola į tą kraitelę, kurią nunešė vyskupui. Plus klausimas, o kas braižė žemėlapius tais laikais? Okei, okay, jau labiau... Jau pasirašytum, jau labiau nedrebėtų ranką pasirašant. Okay. Kitas reikšmingas skirtumas tarp kalavijuočių ir kryžuočių yra tas, kad kryžuočiai turėjo žemių ir Vokietijoje, ir viduržemio jūros baseine, todėl galėjo finansuoti savo ekspedicijas Prūsijoje. Kalavijuočiai buvo visiškai priklausomi nuo Livonijos. Tai jie turėjo pastoviai kariaut ir užkariaut, kad galėtų finansuoti savo operacinės išlaidas. Mhm. Bet čia ir skamba kaip UAB prieš mažąją bendryją. Tavo atlygio dalis yra tai, ką prisiplėši, kad nu, realiai plėšimas maitina karo mašiną, aišku. Mhm. O teritorijos, panašiai kaip Prūsija, tuo metu išlaikė fragmentuotas ir įvairalypas baltų bei finų gentis. Taigi, in šaura nuo Rygos, aplink Rygos įlanką, iki pat Estijos gyveno seniausi baltų kaimynai, anksčiau minėti lyviai. Lyviai tai buvo finų tauta, tai net ne europiečių kalbų šeimai priklausanti tauta. In vakarus nuo Rygos, iš ilgai Baltijos pakrantis, ašimi šaurė pietai, gyveno aršūs ir grėsmingi kuršiai. In rytus, pietuose besiribodami su Dauguvos upe, gyveno šiuolaikinių latvių protėviai latgaliai. O in pietus nuo Rygos, Mūšos upės baseina apgyvendino prisiekę vikingų priešai žiemgaliai, kiek ryčiau sėliai, o kiek piečiau žemaičiai ir lietuviai. Be abejo, šitos ribos yra sutartinės dėl to, kad minėtos žemės visą laiką keliavo iš rankų į rankas, o tautos, suskaldytos į ne visada draugiškas gentis, skirtingais šimtmečiais apgyvendino skirtingus plotus. Kryžiaus žygis Livonijoje, Estijoje, Kuršoje ir Žemaitijoje rodėsi, kad brangi ir rizikinga investicija. Sausumos kelias dėl klampių apžėlusių tankumynų didelę metų dalį tūnojo neįveikiamas, o jūrų kelias, nors greitesnis ir patikimesnis, buvo valdomas arba piratų, arba danų, arba Danijos piratų. Sinonim. Kas reiškia, kad genocidas Livonijoje pasižymėjo aukštesnė kaina nei Prūsijoje. Bet turėkim omeny, kad ne visi vietiniai buvo priešiški, ne visi vietiniai buvo pagonys ir egzistavo tam tikra simbiozė ar savipagalba tarp tų skirtingų šalių, tai yra tarp Rygos vokiečių, tarp danų, netgi tie patys rusai, Novgorodo ar Polocko įsiveldavo konfliktus, tai... Kaip suprantu, kalavijuočiam nelabai apsimokėjo, ne? Nu, apsimokėjo, tik kainavo brangiau nei kryžuočiam. Nu ir buvo už jos biednesni. O biednesni dėl to, kad kainavo brangiau, ar kainavo brangiau dėl to, kad buvo biednesni? Taip. Sakė, kad jie save modeliavo pagal tamplierius, ne? O čia net tie patys žymus viduramžių bankininkai? Nu jo, bet... Pala, stop. Tu pasakėjai raktažodį, tai turim progą natūraliai pereiti prie... Luminor Black, viena kortelė viskam, ir debetui, ir kreditui. Žiauri natūraliai čia žinokit gavos. Tiesiog nacionalinis parkas ant kiek natūralų. Tom iškirpsi tą dalį, jo? My galas, tegu žino, ant kiek pas mus viskas spontaniška. Pavlai, pasakyk pirmą dalyką, kuris tau ateina į galvą. Gal nemokamas pinigų išsigryninimas Luminor, medus ir bankomatas LT bankomatose Lietuvoje iki 1200 eurų per mėnesį, o užsienyje iki 400! Tu rimtai rašinėjimo metu galvoji apie banksą, ne? O, nu taip, o jūs ne? Ir apie draudimus aš, pavyzdžiui, pagalvoju kartais. Su Luminor Black galioja nemokamas kelionių draudimas tau ir tavo šeimai visame pasaulyje, net užsiimant sportu arba COVID-u. Ir pusę metų galiojantis draudimas pirkiniam. Natūraliai, visiškai niekieno neprašomas. Norėčiau paminėti ir VIP lounge'us ir priority pasus oro uostuose su Luminor Black tik už 15 eurų per metus. Šitas pokalbis yra natūralus kaip benzinas su švino.
Tai grįžtant prie temos ir atsakant į klausimą, kalavijuočiai buvo biednesni, tarp kitko dėl to, kad laiku nepasinaudodavo progom. Užsisakius Luminor Black iki 2022 pabaigos pirmi 3 mėnesiai nemokamai. Daugiau informacijos luminor.lt. Natūraliai ir visiškai niekieno neprašomas, priminsiu, luminor.lt. Fantastika. Kalvijuočiam vadovavo pamaldus Naumburgo didikas, didysis magistras Folkvinas. In vadovo kėdė jis pateko iš dalies netyčia. 1208 ordinas sukonfliktavo su Albertu dėl strateginių planų. Albertas norėjo kovos pietuose su lietuviais, su žiemgaliais, su žemaičiais, o viena įtakinga kalavijuočių frakcija norėjo plėstis in šaurą ir kovot su latgaliais. They didn't want any part of that shit. Turbūt latgaliai pasirodė lengvesnis grobis, bet Albertas žiūrėjo du žingsnius į priekį ir suprato, kad jeigu plėsis in šaurą, tai labai greit pradės konfliktuoti su danais. O danai yra ne tik, kad krikščionys ir šiaip tai numylėtiniai to paties popiežiaus, bet dar ir absoliutus alfa šunės Baltijos jūroj. Taip, taip. Ir tas konfliktas tarp Rygos vyskupo ir ordino, kurį įkūrė Rygos vyskupas pats savo, kulminavosi vieno kunigo ir kaštelono žmogžudystėm, kur vienas iš ordino narų užmušė su kirviu juos abu. Ir to pasiekoj ordino reputacija labai stipriai nukentėjo. Viso šito kerfuffle pasiekoj. Kerfufelijos. Kerfufelijos. Kerfufelio. Kurfaflio. Visi variantai geri. Didžiųjų magistrų buvo išrinktas saikingų laikomas Folkvinas. Be to jis buvo aukšto gimimo, drasus, pamaldus ir turintis draugų aukštose vietose. Tai šičia tas antraeilis ordinas iš visų ordinų iškart norėjo savo pasikelt savo rangą. Na, žiūrėkit, mūsų vadas irgi elitas. Kalavijuočiai greit susipažino ir su lietuviais. Kadangi baltų ir finų gentys gyveno daugiau mažiau pastovaus karo sąlygom, ordinas nesunkiai naudojosi vieną grupuotę, kad užkaraut kitą. Kaip kad pirmo tikro mūšo metu 1205. Anot Henriko Latvio, 2000 lietuvių karių peržengė Dauguvą ir keliavo į šiaurą, tikėdamisi prašinešt estišką karo grobį. Apie jų ekspediciją sužinojo žiemgalių vadas Viestartas. Viestartas, nu, skamba kaip fartas skersvėjai. Viestartas. Man kaip automobilio užvedimo koks nors instrumentas. Ta rankinėlė, kur priekį turėjo. Kažkas suks, jie, Viestartas. Kur Viestartas jie? Viestartas grėsmiai išvelgė galimybę. Todė greit nuvyko į Rygą. Tenai jis pristatė situaciją krikščionim ir perspėjo juos, kad lietuviai sužinojo apie vokiečių miestą, anksčiau ar vėliau surengs plėšimą ir pas juos. Todė jis pasiūlė bendrą kovą ir prižadėjo pristatyti savo žiemgalių pajėgas. Tai žodžiu, jungiamės, sumušom kartu lietuvius, už tai, kad jie grįž. Jie dabar jau pamatė, kad jūs turit savo Rygą. Ir atsikratysit jau dabar jau niekaip. Pesky Lithuanians. Be abejo, krikščionys žiūrėjo labai įtariai, ale tą jų įtarimą numalšino žiemgalių pristatyti įkaitai. Ir šitiep Viestarto ir ordino pajėgos iškeliavo į bendrą kovą. Ale, užuot vaikėsi lietuvius, jie nusprendė palaukti jų sugrįžtant, kaip rašė Henrikas Latvis. Lietuviai grįžo su visu savo grobiu ir belaisviais, kurių buvo daugiau nei 1000. Jie padalijo savo kariuomenę į dvi dalis. Tarp jų vijo belaisvius ir, dėl gilaus sniego, žingsniavo viena linija. Tačiau, kai tik prieš akyje kariai pastebėjo pėdsakus, jie sustojo, įtardami pasalą. Pirmi žmonės sustojo, tada galiorka juos pašivijo ir štai lietuviai susigrūdo vienoj pažeidžiamoj minioj. Tai pamatė vokiečiai ir žiemgaliai juos puolė ir išvaikė juos kaip avis. Apie 1200 jų žlugo po kalavijo ašmenimi. Įsivaizduoju tuo metu tuos 1000 žmonių buvusių tarp skirtingų lietuvių pusių tiesiog
Just chillin. Pažiūrėkim, ko čia baigsis šitą visą situaciją. Venkim akių kontakto. Gal paliks mums. Mūšo laimėtojai pasidalino grobiu, o žiemgaliai dar ir išsivežė vežimus pilnus nukirstų galvų šventiniam iškilmėm. O, puodai. Puikiai, iš karto. Kuolai visi buvo apkabinėti jau, turbūt. Girdint, šitą gal ir nekeisė, kad niekada taip ir netapom broliškom tautom su Latvijais iš tikrųjų. Bet čia žiemgaliai lietuvių galvas pašime. Taip, bet dabartinės Latvijos inkorporuoti jie yra. Žiemgala tai yra daugmaž pusė jos yra Latvijoje, pusė Lietuvoje. Ai, okei. Okay. O turi šitas mūšis ar šitos kerdynės pavadinimą istorijos puslapiuose kokį nors? Nėra daug pavadinimo, bet gali būt, kad turi kažkokį vietinį Battle of Shrewd Farms. Will Urban savo knygoj pažymė, kad lietuviai tuo metu buvo pati baisiausia ir nekenčiamiausia baltų gentis. He, mes turėsim valstybę, jūs išmirsit. Ir spekit ką? Viestartas buvo teisus, lietuviai grįžo po 2 metų, niokodami ir plėždami Livoniją. With a vengeance. Die Lithuanian. Albertas sušaukė savo kariuomenę, ordiną, Rygos pajėgas, o taip pat sukvietė Latvius ir Lyvius, grasydamas tiem, kas nepasirodys, kabutėse 3 markių bauda. O ne! Okay. Kiekvienam po 3? Kiekvienam ar ant viso būrė. Kiekvienam po 3. Krikščionys susirinko Lielvardės vietovei apie 50 km nuo Rygos ir išsiuntė žvalgus, kad praneštų jam apie grįžtančius lietuvius. Ir be abejo, lietuviai neužilgo pasirodė su vežimais pilnais grobio. Jie peržengė užšalusią Dauguvą naktį, čia viskas vėl žiemą vyksta, ale užuot patraukė kuo greičiau namo, jie nusprendė susidurot su priešu ten ir tada. Ką parašo Henrikas Latvis? Lietuvių vadas priejo prie forto su palyda ir pareikalavo sužinoti, kur slepiasi krikščionių kariauna. O tada jis pasakė. Eik ir praneš krikščionius, kurie prieš 2 metus pražudė mano kariuomenę tarsi miegančius, kad šį kartą tiek aš, tiek mano vyrai pabudė. Tai išgirdę krikščionys nuskubėjo į mūšį ir pasitiko priešą saulei aušto. Lietuviai, būdami vikresni ir žiauresni už kitus pagonis, kovėsi ilgai ir drąsiai. Galų galiai jie pasitraukė. Bėgo iš mūšio lauko tiek pat vikriai, kiek dar prieš akimirką kovėsi. Tai dabar jau lietuviai biski geriau pasiruošę buvo. Bet still gavo malkelių dar šiek tiek, ne? Nu jo, geriau nestot su įsinatvirą mūšį. Bet gerai reputacija buvo tokia. Neneiksiu biški malonų skaityt, kad buvo kaip vikresni ir žiauresni už kitus. Čia per tas Snyderio pastas apie Ukrainą labai dažnai užsimena apie Lietuvą, nes natūralu, kad neišvengiam ir būtent apie panašų laikotarpį 13 amžiaus vidurį ir Vokietijos kronikas kalbėjo, kaip pagarbiai kryžiuočiai, tarkim, atsiliepė apie lietuvius iš tos pusės, kaip apie labai sunku priešą ir labai sunkiai įveikiamą ir gudrų ir visokį kitokį, kas net iš priešo, jeigu jie skiria laiką užrašyti šitą, kažkiek tikriausiai turėjo vargelio su mūsų protėviais. Ir tas užrašymas irgi yra turėkit omeny lietuvius. Jo, jeigu susitiksi, tai geriau nesimušykit po kojom. Su jais bus sunku. Ir kas įdomu, visur, kur tik tai duoda šį, tas Henrikas Latvis pabrėžia, kad baisiai lietuvių nekenčia visi, jie tikrai žaurūs, necivilizuoti, baugus. O tada rašo, kaunasi drąsiai, vikrus, greiti. Ir įsiutę. Jo. It's a family. For family. Ir šitą mūšį išaiškėjo vienas labai svarbus dalykas, kad gynybinė strategija pasitvirtina. Ir kalavijuočiai tada nusprendė, kad jie statys ir apgyvendys pilis išilgai antros ilgiausios Baltijos upės, išilgai Dauguvos. Mhm. Ir galbūt
primena tam tikras pilis iš Ilgai Nemuno. Apstatė iš abiejų pusimus, ane? Jo. Vat lietuvių raidai kartais sėkmingi, o kartais nedarėsi vis normalesni, įprastesni kalavijuočiam. Ale kalavijuočiai, kad ir kiek sėkmingai, viso labo gynėsi. Anot Will Urban, apie 1211-12, tai yra 10 metų po įkūrimo, ordinas susivokė, kad žiemą karauti yra lengviau. Dešimt metų. Tai dešimt labai prastų vasarų, jo. Kad atsisuktum biškį į kitą sezoną. Po šeštos pralaimėtos vasaros. Kažką reikia daryti. Kažką turiu. Pripratę prie mažau griežtų Saksonijos žiemų, jie tikėjosi purvo, staigaus atšilimo ir sveikatą niokojančių sąlygų. Ale Livonijos ir Estijos žiemos ilgos, sausos ir šaltos. Užšalus žemę, pelkės ir upės sukūrė žymiai palankesnės sąlygas kavalerijai ir išryškino tuom pačiu pagrindinį ordino pranašumą prieš pagonys. Maža to, sniege priešam buvo žymiai sunkiau pasislėpti nei tankioj vasaros augmenijoj. Galvau pasakysi, kad jie turėjo daug geresnės rogės negu visi kiti. Mechanizuotas. su tuo viestartu, kad insokt... Prie kiekvienų rogių pastatytas. Po. Ir tokį įsivaizduoju, taip, išstatytos 10 rogių ir kaip per senovį, bet prieš tarkim 100 metų, kai būdavo automobilių lenktynės, kur visi turi dar bėgti iš pat pradžių ir tik tai iššokti ir tada užsikurt mašiną ir visi į karą. Motorizuoti rogių batalionai. Iš čia ir ateina tas pavadinimas turbūt. Taip. Žieminiai raidai kartu su skaldymo ir valdymo strategija nešė rezultatus. Ir 1222 kalavijuočiai pasiekė didžiausią paviršaus plotą savo organizacijos istorijoje. Tai 20 metų po įkūrimo jau jie didžiuliai. Pykina, ne, jau įtama. Kaip rašo Will Urban. Magistras Falkinas su ordino broliai savo rankose laikė didžiulę teritoriją, šiaurėje besiribuojančią su Danijos žemėmis, o pietuose, rytuose ir vakaruose su vyskupo Alberto arba Estijos vyskupo Bernardo valdomis. Jie kontroliavo Latgalių ir Estų gentis dėka pilių sistemos bei patarėjų ir kunigų tinklo. Jų estiškos valdos suteikė jiems dvigubai didesnės pajamas nei vyskupo, kad išlaikyti savo kariuomenę. Tad kalavijuočiai su viltimi žvelgia į šlovingą ateitį. Na, čia dalykai atrodo žiūrint į viršų šiuo metu. Mm-hmm. Bet kiek galėjo tiek užėmė ir dabar tiesiog pečiais remiasi į... Jo, įdomu, kad nužudė ten tuos du kunigus, nes norėjo eiti į šiaurę, bet kaip matom iš tos citatos vis tiek, nu į šiaurę, jo, į kitą nu žemę. Jo. Jo, mes norim eiti į šiaurę, neikit užmušą. Gal ir eisim. Visiškai šitai ir įsivaizdavau šitą pokalbį. Darysiu, ką norėsiu. Jo, tu man neaiškink, nors šiaip geras patarimas. Bet vis tiek eisiu. Ordino nepriklausomybės užmojai rodėsi vis labiau realūs. Ale šlovinga ateitis, tiep tikrai buvo daug mažiau užtikryta. Baltai toli gražu nesusitaikė su okupacija. Rusai žvelgin ordiną su pavydu. Albertas ir rygiečiai buvo nedraugiški, o saugumas priklausė nuo Danijos karaliaus Valdemoro antrojo, kad jis pagailėjo pajėgų savo garnizonam Estijoje. Tai viena yra iškaraut, o kita išlaikyt. Jo, visai kitas žaidimas. Prasideda, kai tampi čempionu, ne, tikrosios kovos, kaip sakė, bet kalavijuočių čia, kaip suprantu, nepriklausomybės klausimas buvo keliamas, taip? Mhm, mhm. Tai čia reiškia, kad buvo konfliktas su Albertu, nepriklausomybė nuo Alberto jau būtų. Taip, nuo Alberto ir nuo popiežaus. Ir nuo popiežaus, okei. Okay. Buvo tam tikras susitarimas irgi priklausomai nuo laikotarpio, štai kad aš čia labai labai supaprastinau viską, kur tam tikros žemės automatiškai pereidavo, pavyzdžiui, popiežaus rankas. Nu, tiesiog taip, užkarauji ir jam nieko daryti nereikia. Bet kokia buvo viso to idėja, aš suprantu atsiskyrimą nuo Alberto, nes jisai per daug daro parunką ir nurodinėja, o nuo popiežiaus, tai jie ta prasme rizikavo savotišką ekskomunikaciją dėl to, kad gautų daugiau žemio, ar jie turėjo kažkokį tai savo, nežinau, religijos teoretiką, kuris jiem šitą dalyką ištaisi, neteko domėtis? Savo popiežių. Nu, čia jau einam į tokią
komplikuotos politinės situacijos teritorija už tai, kad jo yra popiežos, bet yra ir antras galingiausias, kartais pirmas galingiausias politikas, tai yra imperatorius, Šventosios Romos imperijos imperatorius, kuris savo irgi užtarimą galėdavo duoti. Čia grinai, pavyzdžiui, kryžuočių situacija buvo. Kartais su popiežom draugai, kartais su imperatorium, priklausomai nuo to, kas duoda pinigų, kas duoda kariuomenės, kas duoda daugiau privilegijų. Įdomu, ar nors kiek galėjo iš to likti žaisti tai, kad pats regionas Baltijos šalių dabartinių teritorijos vis dar buvo Bizantijos ranka pasiekiamas, tai ar galėjo irgi ordinai šviestis kažkokių minčių, kad na, yra trečiasis kelias, vadinamas, kurį labai legalu pasirinkti šitoj Europos pusėj. Čia jau šnekam apie, iš esmės, civilizacinę kryptį. Ar tu ateini kaip vakarų civilizacijos atstovas su vakarų karybos praktikom, su vakarų alfabetu, su Biblija, ar kaip stačiatikių, rytų arba Bizantijos civilizacijos atstovas iš kitos pusės, ką darė slavai, pavyzdžiui, labai sėkmingai. Ką noriu tikriausiai pasakyti, kad būnant Austrijos teritorijoje tuo metu turėti nors kokią nepriklausomybę nuo popiežiaus buvo beveik neįmanoma, ta prasme, nes tu esi apsuptas tik tai vienos pakraipos žmonių, o būnant rytuose šita lygtis netokia jau, nes tokio tik tai aiškio atsakymu gal, bet jo, čia... Jo, mes nieko nepamiršom. Ką tokio? Kažkokio... Tokio meta interpo apie, nežinau, šitą dialogą. Pašnekėt apie šnekėjimą, ne? Nu, taip, kad klausytojai suprastų, kas dabar bus. Man atrodo, pavloviškai klausytojai jau seniai sušigaudė. Jo, nėra reikalo tempt. Tele 2 laisvas internetas yra plačiausiai veikiantis 4G internetas Lietuvoje. Dabar įkišu dialogo įlūtę, kad Aivaras galėtų atsidust. O aš užduodu klausimą, kad palaikyt pokalbį. Aivarai, kuo šis internetas ypatingas? Nėra jokių papildomų mokesčių ir labai paprastai diegti. Veiks visur, kur yra elektros lizdas. Pakanka upės, vėjo, malūno ar žiurkėno. Variniais rytis šiek tiek laidų. Pajungiam routerį pagal instrukciją ir voilà. Kambarys pilnas saldaus interneto. Dabar pasakau porą žodžių, bai jau seniai nešnekėjau. O aš užduodu sekantį klausimą, nes klausytojų priprato, kad tokia mano funkcija šitame dialoge. Aivarai, o yra kažkokių akcijų? Ačiū, kad paklausėjai. Kaip tik galioja šventiniai pasiūlymai. Tele 2 planai prasideda nuo vos 4,90 € per mėnesį, o be to nuolaidos modemams, televizoriams, kompiuteriams ir kitai įrangai. Daugiau informacijos tele2.lt/laisvas. tele2.lt/laisvas. tele2.lt įstrižas brūkšnys laisvas? Ne, tele2.lt/laisvas. Kalvijuočių ordino žlugimą atnešė tiek kraujo kvapą iš jautušių žiemgalių žemaičių ir lietuvių negailistingumas mūšio lauke, kiek nepasverti vienuolių sprendimai politiniai scenoj. Ir galimai jam būtų pavykę, jei ne kovos su to paties ordino įkūrėjų Rygos vyskupu Albertu. O taip pat šventuoju Romos imperatorium, popiežum beigi Danijos karalium. Nei krikščioniškas, nei pagoniškas pasauliai nerodė suvienyto fronto. Ale lengva šnekėt skaitant istorijos vadovėlius. Tuo metu situacija viso labo rodėsi, kad daugiau to pačio. Kažkur prarandi, kažkur laimi, perbraižiai žemėlapį ir eini pirmyn. Juolab, kad mūšo laukia broliai vienuoliai vis dar spardė užpakalius. Broliai vienuoliai. Viskas normaliai. Pamatęs karavano prieš akį sustojusius raitelius, vokiečių vadas išsik suprato, kad žvalgai išvelgė priešą. Pro karuomenę nuvilnijo jaudulys. Pro nervingas žirgų prunkštimą išsiverždamas šen bei ten girdimais įsakymais ir paskubom užsimetamų šarvų žvangėjimu. Iš miškų ir iš už kalvų plūstantį ginkluotų pagonių minę augo akysę, o kalavijuočiai rikiavosi mūšui. Didysis magistras Volkvinas, prieš prijungiant priešo teritoriją ordinui, privalėjo savo akimis pamatyti žemaičių ir lietuvių žemes. O be to, prieš keletą metų pagonys išžuodė visą cistersų vienuolyną. Kuršiai, žiemgaliai, lietuviai,
tas pats velnis. Tokias nusikaltimas negali likti be bausmės. Pamatęs priešo skaitlingumą, Polkvinas stipriau sugriebė vadžias, o pagyvenus širdis suplakė nelyg per jaunystės šokius. Polkvinas dar kartą padėkojo Dievui, kad šitumšik asmeniškai vadovavo ekspedicijai. Šiandien savo pusėj jie turi Dievą, geležį ir patirtį. Kaip skaitom Livonijos kronikoje. Nesuskaičiuojami pagonys plūdo link jo, išdidžiai šaukdami į pražūtį. Tada didysis magistras kreipėsi į savo vyrus. Didvyriai, prisiminkit, ką praėjome, kad dabar čia stotumėm. Ir tebūnė tai įspėjimas. Jei norite grįžti namo saugiai, neleiskite jiems jūsų įbauginti. Su Dievo pagalba išsikirsime savo kelią. Lyviai, latviai ir vokiečiai atremė lietuvių puolimą. Anot kronikos paguldė per 2000 priešo karų. Ale magistras neturėjo iliuzijų. Nieks nelaimė visos kampanijos vienu mūšiu. Vis dėlto grobio ir vergų karavanas teikė vilties. Vilties išgelbėt kalavijuočių ordiną ne tik nuo bankroto, bet ir išnykimo. Įvykdęs reizą Nalšos žemėj, jis pradėjo dėrybą su kryžuočių ordinu. Suprasdamas, kad sėkmė mūšio laukia priklauso nuo sėkmės politikų dvaruose, magistras išsigelbėjimą matė sąjungoj. Kap dvi vieno kūno rankos, tep ir Livonijos ir Prūsijos kapitulos, veiktų vardan vieno tikslo – pagonių užkaravimo. Čia tik tai būtų viena iš tų rankų, ta tokia kaip iš Scary Movie 2, to pečiokų žaidžia su kalakotu. Padžiūvus tokia. Jo, tai čia jau apie 1230, gal metai anksčiau, gal vėliau, kalavijuočiai pradeda jaust finansinį spaudimą. Ir jų planas buvo eit in pietus ir plėšt dabar pagaliau eit in puolimą, stot prieš lietuvius. Tai jie išvarė in Nalšos žemę, kuri nėra tiksliai nustatyta, kuri buvo, bet daugmaž Utena, Aukštaitija. Ir savo akim norėjo apžiūrėti ir viską toj žemė atrodo ir nubrėžti savo naujus žemėlapius. Štai kad tai jiem vis dar buvo tokia gana neaiški vieta. Ale kryžuočiam autonomiją išlaikantys kalavijuočiai buvo reikalingi tiek pat, kiek kostiumai pornografiniam filme. Aišku, nepaisant nesėkmingų derybių, kryžuočiai teikė kalavijuočiam naudos už tai, kad puolimas tuo pat metu dviem frontais privertė lietuvius rengtis, kur koncentruoti savo gynybą. Ale kadangi kalavijuočiai atvarė pas kryžuočius, sako, jungiamės, norėjo gauti visą naudą, pinigus, bet neprisimti jokios atsakomybės, jie norėjo prisijungti, bet išlaikyti autonomiją, kryžiuočiai pasakė, ne, ačiū. Netikėtai visai. Tai 1228-30 metais ordinas sėkmingai prisijungė savo Estiją, sumušė kunigaikščio Viestarto vadovaujamus žiemgalius, tai jau dabar Viestartas nėra draugas, o netgi palaužė baugiai pagarsėjusius kuršus, priversdamas juos mokėti duoklę, jie vasalizavo kuršus. Ir jų apetitas tik augo. Kas, natūralu, kolidavo su svarbiausių sąjungininkų tikslais. 1229 mirė pagaliau vyskupas, žiemvaldys ir oligarchas Albertas. Pagaliau net tu laukiai, Tomai, ne šitos mirties, kol... Viena geriausių vietų už tą epizodę. Bet mirė savo mirtimą, ar jam kažkas padėjo iš... Jo, savo mirtimą. Gravitaciją pasiėmė. Ir kadangi kalavijuočiai čia pat, o popiežus kažkur toli, o aplink atsirado tiek daug žemių be savininko, tai... Padaryk matematiką, ką čia daryt? Insisavyti turtą. Ir tuo momentu, kaip reikalai atrodė patys pačiauši, kalavijuočių likimas pasuko ten, kur nugara praranda savo garbingą pavadinimą. Pa, ką? Kaip svaras, kur nugara praranda savo garbingą pavadinimą? Ačiū, kad sustabdėjai Vyrūnas. Tai viskas pablogėjo, kaip supratau. Taip. Popiežus Grigalius IX, arba, kaip pasakytų Aivaras X6, buvo tam tikra prasme skurdesnis už savo pirmtaką. Jis neturėjo pasitikėjimo kryžuočių ir kalavijuočių ordinais, neturėjo draugystės imperatoriui Friedrichui
ir neturėjo kantrybės. O, ką, o turėjo ką nors? Taip. Jogę. A PhD. Turėjo didžiulę autonomiją. Ir čia yra turbūt popiežus su pačia, nu, pats galingiausias popiežus istorijoje. Pagal, pagal teisę. Devintas, Grigalius devinta versija. Prieš tai buvo Inocentas trečiasis, Grigaliaus dėdė, tai čia nepotizmas, absoliučiai. Albertui pasimirus popiežus in Livonia išsiuntė patikimą žmogų. Balduina Alnietį, labai lietuviškas gražus vardas, Alnietis, pagal Olne, Belgijoje. Sakai, Baldvinas? Baldvinas, jo. Jekam iškliuo Baldvinas? Man iškliuo, ačiū. Šitas labiau iškliuo. Ar čia yra pradininkas? Gal turi kokį nors ryšio su... Aleku Baldvinu. Taip. Šiaip pavardė net skalba panašiai kaip Aleku. Ar čia yra tas pats žmogus tik reinkarnavęsis? Thy shalt always be closing. Nežinau, ar turi giminystės ryšių su Aleku. Bet protopemzata.gmail.com Va čia vertas yra klausimas, jeigu kas žinot, būtinai. Taigi popiežus išsiuntė Baldwiną in Livoniją. Atsiprašau. Suteikė jam legato įgaliojimus, tai čia jau yra absoliučiai superintendent. Labai sakytum, kad tai svarbiausias Baldwino vaidmuo. Taip. Mm-hmm. Ir liepė jam invest pas kalavijuočius tvarką. Tvarka pasibaigė mūšų. Kaip ir priklauso. Baldvinas gavo indūdą nuo kalavijuočių, neįstengęs užimt Talino. Tai jau, to jau buvo per daug ir popiežus išleido bulę, tai yra įstatymą, perduodantį apie 40% kalavijuočių žemių bažnyčiai. Tai tiesiog parašo išnaikino 10% žemių. Arba prisivogė vienu parašu labai daug. Be to, kalavijuočių padėtį sunkino vidiniai nesutarimai Vokietijos žemėse. Nušilpus imperatoriaus Friedricho II valdžia sutrikdė teritorijos stabilumą. Didikai stojo karan vieni prieš kitus. Viskame dalyvavo tuometinis Baltijos jūros valdovas, tai yra Valdemaras II, Danijos karalius. O tai reiškia, kad kranukas su kolonistais ir naujais rekrūtais Livonijoj užsisukė. Tuščių išdo dėžų ir apleistų garnizonų šmeklą persekėjo didįjį magistrą Folkviną. Nei in ordiną priimami miestiečiai, nei energinga agitacija Reicho žemėse neužlopino žerinčių skylių kalavijuočių gretose. Maža to, dėrybos su kryžuočiais ar su popiežum atnešė tiek pat naudos, kiek ir kryprodis BMW vairuotojui. Eik n***. Aritmetika paprasta. Samdiniam reikėjo pajamų, o pajamam reikėjo žemių. Tad kalavijuočių ordinas prieš save turėjo Hobsono pasirinkimą. Tai yra pasirinkimą, katram galimas tik vienas variantas. Estija, ant popieriaus priklausanti jiem, buvo per didelė, kad ją apgint su esamais pajėgumais. Plėtrant žemyninę šaurą šaurės rytus, užmintų ant pado Pskovui ir Novgorodui, o ant rytus Polockui. Stačiatikiai, jo... Ale vis dėlto krikščionys, su centralizuota valdžia ir stipra kariuomenė, kad vokiečiai nėra tai samdė savo karinėm ekspedicijom. Taigi, Folkvinas turėjo tik vieną galimą kryptį. Pietus. Su nekrikštais žemaičiais, žiemgaliais ir lietuviais. Sveiks atvykęs, bičiuks. Nu, ateik. Galandas jau dantis. Aš... Įsivaizduoju, kai stovi, atsisukęs į šiaurę ir pasižiūri truputį taip vakariau, ne, šiauriau, ne, į rytus, nu irgi ne, ir tada turi atsisukt. O už tavęs jau laukia, lūpas laižasi. Eik, dėdė, čia. Aparūkyt gal turi? Nevijok, ateik. Pasirinkimas toli gražu nesirodė desperatiškas, balietuviai buvo gerai žinomi tiek vokiečiam, tiek vietiniam gentim. Ir nesunku įsivaizduot, kad kolonizatoriai matė juos kaip demonus, o krikščionių kareiviai kaip blogio įsikūnėjimą, keliantį pavojų aukštesniai civilizacijai. Kaip rašė Henrikas Latvis. Lietuvos valdžia siekė valdyti visas šituose kraštuose gyvenančias gentis, tiek krikščionių, tiek pagonių.
ir retas kas drįsdavo gyventi savo sodyboje, labiausiai nedrįso latviai. Lietuviai persekiojo juos miškuose, vienus užmušinėjo, kitus ėmė į nelaisvę, vedė juos į savo žemę ir ėmė iš jų viską kaip savo. Ir bėgo rusėnai miškais ir kaimais nuo lietuvių, net nuo nedaugelio, kaip bėga kiškiai nuo medžiotojų. O lyviai ir latviai klusniai tarnavo lietuviams, davė maistą ir pašarą, kaip avis, be ganytojo patekusios į vilkų gaują. Lietuva! Lietuva! Muzika širdžiai visiškai. O nėra, kad mus, pavyzdžiui, kokiai Anglijoje vis dar įsivaizduoja taip? Tokie mes. Nu, negali kaltyti. Ar nėra, kad mes esam tokie? Protopemzai.gmail. Čia norėtų pastebėti tą paskutinį sakinį, kaip avys be ganytojo patekusios in vilkų gaują. Už tai, kad matot, tie vietiniai pagonys, jiemgi reikia ganytojo, jie yra avinų banda. Patys niekaip neišsi. Ideologinę kryptį sustiprino popiežius suinteresuotas bažnyčios įtakos plėtra ir pajamom. 1236 vasaro 19 Grigalius 9 pagaliau paskelbė kryžiaus žygį prieš lietuvius ir kitus baltus. Oh shit, here we go again. Tokiu būdu jis norėjo duoti tam tikrą paguodos prizą kalvijuočiam už tą aneksaciją. Ale šita paslauga buvo labiau tokia meškos. Meškina. Meškova. Meškova, jo. Ir tada, po popiežiaus skelbimo, in Livoniją pradėjo plūst kryžininkai, rekrūtai ir nuotykių ieškotojai. O Folkvinas liko be kitų opcijų. Beliko šokt pagal minios dainą. Tarp piligrimų vyravo įsitikinimas, kad pusnogiai barbarai kris po kalavėjais, kaip javai per rūgę pjūtę, ale didysis magistras suprato, kad lietuviai tai, didžiulė grėsmė. Krikščionių gretose kilo spaudimas, pult, varyt, ko mes čia laukiam, taigi tiek kelio plaukiam, o čia dabar sėdim toj Rygoj. Ypač, kad atplaukia vis daugiau, o šiaip tai kuo mažiau valgančių, tuo torto gabalukas didesnis. Ale Folkvinas stengiasi kažkaip jau tramdyti ir suprasdamas, kad iki žiemos jie neišsėdės nuo vasaro, kampanijos pradžią nustatė vėlyvai vasarai ankstyvam rudeniui. Bet čia daug laiko. Nuo vasaro iki rudens, tai. Nu, pusę metų. Kol suplauks žmonės, kol surinksi pajėgas. O apie kiek žmonių mes kalbam? Karui ordinas išstatė apie 55 raitus brolius su 550 palydovų. Anot Willerben tai buvo netgi 100 tų riterių. Be to, jie pašėmė dar 200 samdinių apmokėtų iš Pskovo, 1500 latvių lyvių estų. Čia faršas tikriausiai. Ne, ne. Pirminis personalas. Ir 600, gal netgi 1200, gal netgi 1500 iš vakarų atvykusių kryžnikų. Tai iš tų kryžnikų atvarė daug, su skirtinga ginkluotė, bet čia jau turėjo būti gana gerai susiorganizavę žmonės, o Folkvinas turėjo bent jau išlygyti tą skaičių, kad galėtų išlaikyti kontrolę. Mhm. Tai mes kalbam apie 3-4 tūkstančių žmonių? Taip, 3-4, kai kurių istorikų manimų netgi 8 tūkstančius vyrų. Anot istoriko Tomo Baranausko, jų buvo bent 4,5 tūkstančio. Ir 1236 rugsėjo pradžioj jie išjojo in karą. Taikit. O lietuviai tuo metu nieko nedarė, žinai, laukia tiesiog, būsim savimi. Šašla kepa varto, žinai. Latvių sodybai, kur švaryti. Latvės jiem kepa šašlą. O, atsiprašau, vėl čia kepta gaidinti. Spitraustina. Krikščionims tai buvo plėšikavimo žygis. Jie nesiekė užimti jokios pilies ar kitų strateginių taškų. Pradžioj svarbiausia buvo nusilpnyti priešą, pagrobiant įmanomai kuo daugiau turto ir vergų. Tad krauna iškeliavo in Šiaulių pilį, Salduvės piliakalnį, iš kur patraukė būreis in skirtingas pušes,
kraujo, ugnies ir brutalizacijos tikslais. O ten pat susirinkę su grobiu jau kartu vienu dideliu būru traukt atgal in Rygą, in Rygą. Tak, išvizduoju savo dabar, kad ne vienas klausytojas dabaigė šitą sakinį. O aš pažiūrėjau, nežinau, kaip dabaigti. Į kokį fabriką? Saldainio, jo. Lietuviai tuo metu galimai jau po Mindaugo vėliavą žinojo apie artėjantį konfliktą. Šviežų pajėgų ir nuotykių ieškotojų pripampus Rygą negalėjo nuslėpti nei artėjančios kampanijos, nei jos krypties. Kadangi tiksli puolimo vieta nebuvo žinoma, lietuvių gynybinė strategija numatė du planus. Gint Nevežo arba gint Dubysos aukštupių regionus. Jeigu kalavijuočiai pultų labiau in rytus, pagrindinis krūvis tektų Mindaugo pajėgom, kad ras paremtų žemaičių raitinai. Jeigu puolimas vyktų labiau in vakarus, pagrindinė gynybos našta tektų žemaičiam vadovaujamiem Vykinto. Vykinto. Kas tas Vykintas? Vis pirma, mes tiksliai nežinom, kas vadovavo lietuvių žemaičių žiemgalių pajėgom, o Vykintas tai yra tik viena iš teorijų, katra remia, pavyzdžiui, Novgorodo kroniką. Dėl to, kad Novgorodo kronikoje yra paminėta, kad Vykintas daug vėliau turėjo kažkaip tai susitaikyti ir kartu kariauti su vokiečiais. Ir vokiečiai labai nenorėjo Vykinto už tai, kad jis buvo paklojęs ne vieną vokietį anksčiau. O tai kas buvo Vykintas galiausiai? Vokiečių klojėjas buvo jis. Paprasčiausiai sakant, jis buvo Mindaugo žmogus už tai, kad Mindaugo brolis, Dausprungas, apsižanijo su Vykinto seserim. Nu, tai tokias švogeris, švogeris. Gali spręs, kiek sekės Lietuvos kunigaikščiui pagal tai, kiek dabar žmonių jo vardu pavadinti yra. Tai Vykintų yra, Mindaugų yra daug sprungų, nežinau, nežinau. Ir Mindaugui čia 30 keli. Ar mes visi turėtume Cezarį ašarėmis, turėtume, ne? Ką mes nuveikime? Ale, mes nežinom šiaip, ar Mindaugas iš tikrųjų valdė. Už tai, kad gal jis buvo dar tokias, nu, šeščikas, neapželęs. O iš tikrųjų galbūt vadovavo lietuviams Rimgaudas, kuris galbūt buvo Mindaugo tėvas. Čia tokia jau miglota genealogija. Nėra aiškių šaltinių, nėra rašytinių šaltinių ir čia yra spėlionės. Bet kurių atveju žinom, kad lietuviams toj rytiniai pusėj Nalšoj vadovavo Nalšos kunigaikštis. Tas, kas valdė vat Nalšą, tas valdė lietuvius. Kas yra Nalšia? Tai čia toj aukštytėje Utenos okay, regionas. 1236. Rugsėjo 21. Didysis magistras Folkvinas suraukė antakius, matydamas grobių apkrautus vežimų ratus, stringančius dregnoj klampiniai. Karavanas judėjo sraigės tempais, visą dieną žygiuojant per pelkes ir šilinus. Už nugarį palikę saugius Šiaulių pilies šlaitus, kariai traukė atgal į krikščionių valdomą Livoniją. Tačiau svajonės apie šiltą vakarienę ir liūliuojančius Rygos krantus išgaravo prieš akį pasirodžius pirmiems pagonėms. Kalavijuočiai ėjo nuo Šiaulių pilies, tai jie buvo jau apsi... Jau su grobiu. Tai jie buvo... Aha, jokiai, nes aš visą laiką maniau, kad jie ėjo iš šiaurės į pietus. Ne. Ir ten jie atvarė daugmaž į Šiaulius ir ten buvo jų susirinkimo taškas. Jie nejo visą tą 4500 grupuotę. Jie pasidalino ant burus, kas kur nori ten plėšą, už x dienų susirinkam čia ir grįžtam kartu atgal. Ir daugmaž dienos atstumu nuo Šiaulių, man atrodo, šiandien tai yra Janiūnų kaimas, juos užklupo priešas. Folkvinas įsakė trauktis, ale priešas spėjo atkirsti jam kelią. Kalavijuočiai pateko į spastus. Iš vienos pusės Mūšos krantai, iš kitos Tautinių upė, iš trečios pelkė. Senasis karys išsyk suprato, kad jiems liko tik viena išeitis – puolimas. Kalavijuočių magistras įsakė nedelsiant pradėt ataką, užsiimant vis dar laisvą netoliese ošantį šilą. Kapskaitom eiliuotoj Livonijos kronikoj.
Stokim į kovą, nedelskim. Nuo to priklauso visa mūsų garbė. Jei nukausim ten esančius priešo vadus, galėsime grįžti namo netrukdomi. Ale kryžininkai atsakė. Mes nenorim čia kovoti. Jei prasim savo žirgus, turėsim kovoti pėsčiomis. Vadinasi, verčiau prarasite savo galvas ir savo žirgus? Polkvino nurodyta vieta, nors sausesnė, tankumynų trukdytų kovot raitelėms. O riteriai ne tam investavo bizantiškas sumas į savo žirgus, kad jų nenaudot. Raistas, kad ir klampus, jiem pasirodė palankesnis kavalerijos šaržoms. Kažkodėl įsivaizduoju, kad jų žirgai su girlendom visokiam buvo. Aš tai tikrai nejosiu pro spygliuočių mišką. Ką tik nuplovot? Todėl sąjungininkai priėmė sprendimą kovot upės slenyje. Galimybių langas užsidarė. Sprendimo laiku nepriėmus kariuomenė galėjo tik bejėgiškai stebėt, kaip priešo gretos tvinsta it pavasario upė. Ale, tą dieną kraujas dar nepratviško. Karius užklupo vakaras, tad kryžnikai įkūrė stovyklą ir, susakė maldas, miegot šiąnakt atgulė su šarvais. Visi suprato, kad rytoj jų laukia mūšis. Aš tai jau maniau, kad čia visi užsimojo ir kausis, bet dar įkūrė mastą. Lietuvi tiek laiko ėjo, kad sutemo tiesiog. Ką prašo istorikas Tomas Baranauskas. Skirtinga kryžininkų ir kalavijočių laikysena rodo, kad užpuoliko kariuomenė nakvojo pasidalinusi skirtingose stovyklose, o visą laiką tvyrojusi įtampa tarp kryžininkų vadovybės ir magistro Folkvino trukdė jiems efektyviau koordinuoti veiksmus. Labai geras bruožas prieš bet kokį mūšį, kai tos pačios pajėgos, tų pačių pajėgų atstovai yra susipykę tarpusavį. O lietuviai tolumoj tiesiog tos karštos merginos ir šaltas alaus. Jo, Mindaugo statyto Utenos alų, žinai, iš Latvijos kepa šašlų stovyklai. Polkvinas staiga pašoko iš bluosto. Neramų miegą nutraukė stovyklavietę įsivyravęs triukšmas. Klastingi pagonys pajudėjo dar neišaušus, tad saulės mūšis prasidėjo tamsoj. Lietuviai ir žemaičiai puolė krikščionys ir kova greit tapo skerdynėmis. Riteriai prarado žirgus ir buvo priversti kovot pėsčiomis. Tada iš mūšio lauko pabėgo lyvių, latvių ir estų daliniai. Kryžininkai net laikė aukštaičių spaudimo. Panikos apimti, jie bėgo iš mūšo lauko, tačiau baltai numatė tokią įvykių eigą. Paskui juos paleido žiemgalius, kad jie bėgančius, kabutėse, kuo žiauriausiai negailėdami nukovę. Kaip šunis kokius, žinai. Tai palauk. Atkabinkit lenciūgus nuo žiemgalių. Palatai žiemgaliai jau dabar buvo lietuvių pusėj. Jo. Okei, okay, kaip labai kontrastavo. Dinamiška. Ir keitėsi jo visi aliansai tokioj mažoj teritorijoje. Gal rodo, kiek ir nebuvo to didelio prisirišimo prie kažkokio draugo ar priešo, tokie pat savo realiai, ne? Turint omeny, kad lietuvių strategija remiasi dviem fundamentais ir greita pagalba, baltai veikiausiai irgi turėjo žirgų. Kitap sakant, tai buvo kavalerijų mūšis. Tikėtina, kad būtent lengvoji kavalerija lėmė baisinius kryžnikų nuostolius. Iš mūšo lauko jie bėgo pėsčia. Tuo tarpu persekiotojai žiemgaliai buvo raiti. Folkvinas su broliais kalavijuočiais galėjo tik sulėtyti katastrofą. Nors apsupti, jie vis dar kėlė pavojų mūšio lauke. Kaip rašo eiliuotoji Livonijos kronika. Tik magistras dar ir broliai grūmėsi, kol žirgai negyvi krito. Dar jie gynėsi ir pėsti. Betgi buvo nugalėti. Į šalį kiek atstūmė, mūšio spūstyje lietuviai medžiais pagaliau užmušo. Wow. Lasdom uždaužiai tiesiog galiausiai. Mediniam kuokom. Oh, man. Gerėja įvaizdis. Ne pats smagiausias. Oi, ne. Tai va, bet šiaip mes draugiška tauta. Jo, kad ir ką sako 800 metų istorijos. Fuck around, find out. Čia toks užėjo ne į tą kiemą šiek tiek. Pagiriotų lietuvių geriau nekabint. Skauda galvą ir tev. Nu? Šiaip įdomu, ar ne, kad jiem net nereikia tos geležies, nereikia daryti durtinės žaizdos, jeigu tu sulaužai priešo kaulus. Tai... Jo, ką jis tavo po to?
Neatsišaudys dar tais laikais. Tai. Sunku kalaviją sulaužyti ranką kelti. Verkia kalavijuotės kuokos daužomas. Trumpos ašaros kalavijuočio kuoką nutrenktų. Ironija, pa. Būtent iš tos pačios eiliuotos Livonijos kronikos yra kilus bene garsiausia saulės mūšį apibrėžanti frazė, kad kryžnikus išmušė kabutėse kaip bobas. Oh, that's low. Disino net kronikos. Jo. Patys vakariečiai šitą apie savo pralaimėtą mūšį parašė. Krauju patvinusi mūša žymėjo pergalingą baltų kovą. Tą dieną Anapilin iškeliavo 2000 krikščionių sielų. Anot Novgorodo kronikų, namo grįžo tik kas 10. Galvas paklojo ir 60, tai yra pusė visų kalavijuočių, kartu su didžiuoju magistru Folkvinu. Sočiausia auka saulės dievui. Bam! Nice. Tai galėtum sakyt, kad lietuviai deformavo kalavijuočio ordiną. Šiek tiek. Ne, tiesioginė to žodžio prasme, labiausiai. Decimavo, taip išėjai, per pa pusę. Aha, bet čia toks inverted decimacija yra, kur 90. Oi, sumaišo proporcija, kažkaip mes nenorėjom nieko. Šiaip labai didelis dalykas, kaip pagalvoju, kad pusę ordino. Mes vienetais sakant, nėra, nu, 60 neskamba daug, ne, bet turint omeny, kiekvienas iš jų neša su savimi dar kažkokią tai apčiuopiamą ir tikriausiai svarbią ekipuotės dalį, finansavimo šaltinis. Funkcija, čia buvo vadovybė. Taip. Tai sunku overstatinti šito dalyko prasme. Aš visų pirma nedaug žinojau apie saulės mūšį, buvo kažką skaitęs anksčiau, bet taip detaliai tai nebuvau, tai ačiū už tai. Ir man tai atrodo, kad tas mūšis nėra kažkoks tai bereikšmis, galbūt jisai liko ar ne kažkoks tai labiau regioninis daug kur istorijos raštuose ir panašiai, bet nu vien tai, kad per visą Europą sugebėjom pastatyti lietuvio vardą ir įvaizdį. Čia kai jaunimo rinktiniai laimė pasaulio čempionatą ir visi džiaugiasi, ne, tai čia kažkas tokio prieš Lietuvai tampat iš tikrųjų tą tokio LDK, ne, iš didžiųjų raidžių. Ačiū, cool. Apie saulės mūšį tikriausiai daugelis esam bent jau pavadinimą girdėję, bet nelabai gal suvokia priežastis, kodėl tai įvyko ir kaip rutuliojas. Čia teisingai Aivaras pastebėjo, kad nu, tikriausiai nėra, kad tik tai regioninis įvykis. Iš tos pusės tikriausiai žinau, kad dar tikriausiai dėjo kompostą apie tai minėsim, bet kad žymėjo tam tikrai ir pabaigą to šiaurinio darinio bent jau tokią formą, kokią jis buvo, tai tokį, nu, ne visiškai mirtiną smūgį, bet jau likviduojantį grėsmę, kuriam laikui tikrai sugebėjo suduoti, dėl to tikriausiai, na, pasilengvino savo situaciją po to kurtis ir ten, ar ką jau tie mūsų lietuviai ten kepdavo ar darydavo savo laisvalaikį. 13 amžiaus Twitteris. Jo, kažkai. Vien tai, kad lietuviai su savo kadrikokietintie įpročiai buvo, bet kad jie sugebėjo atstumt kalavijuočius iki nebeatsigavimo, kaip suprantu. Tai jau vien tai, kad šiandien tavo istorija buvo, net sakyčiau, saulės mūšis yra jau ta vyšnaitė ant torto, bet tai, kad turim nuo pradžių tokio ordino, tokios organizacijos, kuri man rimtai skamba, nuo pradžių turim istoriją iki pabaigos, ir kad lietuviai tą pabaigą inicijavo ir kaip visa tai vyko, kad žmonės bėgo iš mūšio lauko, tai labai visai pasididžiuotinai, gal netgi sakyčiau, gali skambėti visą šitą istoriją. Ir visai yra įdomių brutalizacijos kraujo ir tų mūšio elementų, kurie stebina. Man labai dabar įdomu yra labiau pasidomėti turbūt Livonijos ordinu, nes atrodo, kad tai buvo darinys, kuris labai greitai iškilo ir buvo labai greitai nusodintas, nes biškį pataikinėm nuo challengerio. Startupos. Nepritaikyto jam, jo. Nu ir kaip minėjau, jie prasidėjo kaip antraeilis ordinas ir baigė kaip antraeilis ordinas, niekad to neperlipo to kito žingsnio. Verslo angelų to etapo. Regione, iš kur aš esu, saulės mūšis, žinia, laikomas yra, na, Šiaulių miesto pradžia.
Ir prieš epizodą galvojau, įdomu, nuo kada tai yra, nuo kada sąmoniai laiko 1, 2, 3, 6 metus kaip Šiaulių pradžia, nes nemanau, kad 18 amžiai tai buvo. Gal klystu. Tai čia jums klausytai klausimas, jeigu kažką apie tai girdėt, parašykit mums į e-mailą, nes greitas Google search'as nesuteikia man informacijos apie šitą. Tai padėkit Viliui sužinoti jo istoriją. Jo, būčiau labai dėkingas. Tai ačiū jums. Ačiū tau. Ačiū už epizodą, ačiū Šiaulių bibliotekai, ačiū Šiaulių miestui, kad prasidėjęs nuo tokio agresyvaus epizodo, jis išlaikė savo agresyvų pavadinimą ir savo kovingus agresyvus žmonės. Ne, tikrai, Šiauliai, viskas gerai. Rekba sostinė. To švelniausio... Nu, tai kuokos ir liko, tik dabar jos labiau nušvaksuotos gražiai, bagažinėse dabar dažniausiai. Ne, ne čia Kauno, man atrodo, šitas yra. Čia jau jums išsiaiškint su Kauno. Ja, ja, ja. Jau kauju, Šiauliai yra šaunus, kaip ir žodis šaunys, šaunus, nuo žodžio šauti, vėlgi agresija. Ačiū Tomu tau, visi šiuliečiai dabar galės ramiau mėgoti. Ja. Ir taip pat kviečiam į mūsų visas socialinių medijų paskyras, į mūsų Contribui, kur yra papildomo turinio. Ateikit kartais pas mane profilį, darau per traukelių, bet vis dėlto stengiuosi pranešti žmonėm, ką šneka Lenkija. Linkiu suspėt laiko kalėdoms, kad ir kur bebūtume. Ačiū tau. Ačiū. Iki. Iki. Viso geriausio. Viso. Ir kaip visada, tariame didžiausią ačiū dosniausiems savo rėmėjams. Įmon Zimon, Juliui, Albinai, Urtei, Ernestai, Jevai, Doviliai, Augustai, Sandrai, Ingai, Simui, Gabijai, Karoliai, Aušrai, Ryteniai, Jurgitai, Giedriui, Erbreideriui, Aušriniai, Agnietai, Gretkai, Ugniai, Antei, Mariui, Gabrieliai, Nerijui, Lincei, Giedriui, Egliai, Robertai, Gerdai, Ernestai, Viktorijai, Monikai, Gabrieliai, Kestučiui, Eugenijui, Astai, Semui, Mantui, Mindaugui, Denui, Simonai, Rimantui, Rūtai, Andriui, Vaidui, Persivaliui, Mildeliai, Linai, Brigitai, Ilonai, Arnoldui, Marijai, Čipuokliui, Nastiušai, Arvidui, Gretai, Sauliui, Arūnui, Edvinui, Indrei, Dianai, Rokui, Akviliai, Rasai, Gretai, Melitai, Ufonautui, Žygimantui, Jolitai, Vygai, Gretai, Erikai, Rūtai, Tomui, Antanui, Gabrieliui, Rolandui, Tadui, Rokui, Aurimui, Justinui, Domantui, Aurimui, Jovitai, Dainiui, Eirimiai, Betonburniai vagonetiai, Ainui, Dominikui, Mikui, Artūrui, Evelinai, Mantvidui, Kūgi Mūgiui, Justui, Simui, Laurai, Gediminui, Gintarei, Dominikui, Dominikai, Simui, Gabrieliai, Egliai, Justinui, Kunigundai, Evelinai, Auritai, Šarūnui, Jurijai, Džoniui, Linai, Steponui, Justinai, Akviliai, Justinai, Arminui, Lauritai, Meškiui, Mariui, Gabrieliai, Marijui, Martinui, Žygimantui, Jonui, Justei, Edvardui, Mykolui, Editai, Arūnui, Kamiliai, Lukui, Sauliui, Benui, Dominikui, Rasai, Aušrai, Darislovui, Tadzikučiui, Astai, Tomui, Gretai, Remigijui, Povilui, Eglei, Audrai, Ingridai, tavo tėvui, Mikipurui, Vladislavui, Doviliai, Andreliui, Simui, Mildai, Mariui, Domukui, Dariui, Doviliai, Mildai, Vaidui, Barškalui, Gretai, Akučkaitai, Bickai, Agniai, Jorindai, Rasai, Simui, Povilui, Tomui, Eglei, Mariui, Julijai, Mantui, Robertui, Mindaugui, Pijui, Pauliui, Vytautui, Deimantai, Mantui, Dėdei Tomui, Alvitai, Emantui, Viliui, Skirmantai, Monikai, Aušriniai, Kristinai, Artūrui, Ungurių valdovui, Arnui, Arnui, Aidai, Medeinai, Egliai, Skanartui, Ritai, Gintai, Doviliai, Imantai, Mantui, Inesai, Gaudentui, Agniai, Mykolui, Dianai, Dariui, Vaidui, Linai, Akviliai, Raimondui, Pisimantui, Jevai, Inai, Lukui, Aiščiui, Gailiai, Mirandai, Monikai, Justin G, Jevai, Dariui, Rūtai, Video Punk, Dievui Agurkui, Laimonui, Petrui, Liudui, Rimai, Redai, Pauliui, Kristinai, Raimondui, Povilui, Solveigai, Kristei, Vytautui, Justui, Almontui, Miklei, Indrei, Karolinai, Audriui, Kamiliai, Robertui, Marijui, Robertui, Vaidotui, Tomui, Geruliai, Irmantui, Aretui, Silvijai, Agnei, Ingridai, Jovitai, Gretai, Elijui, Martynui, Simonui, Kiriau,
Kestui, Artūrai, Daliai, Editai, Irmantui, Gustei, Linai, Aistei, Arnui. O taip pat Vilitai, Rimantei, Rasai, Deimai, Donatui, Gabrieliai, Ramintai, Rekui, Neringai, Danui, Kornelijui, Ignui, Aušriniai, Doviliai, Simonui, Remrem, Rimai, Vikai, Antropikui, Lukui, Reinoldui, Jevai, Renatai, Viliui, Matui, Gretai, Artūrui, Evaldui, Jorkiai 88, Mr. Mindaugas J, Astai, Eimantui, Astai, Ugniai, Barborai, Rokiukos, Audriniai, Paulinai, Jurkštui, Rūtai, Rokui, Juditai, Tėvo Vamžiui, Evelinai, Renatai, Daugelijonui, Dariui, Viliui, Igniukui, Ernestui, Dariui, Juliui, Kristinai, Ilonai, Gerdai, Pauliui, Eglė, Justinai ir Patrikui, o taip pat Žygimantui, Ingridai, Andriui, Kristinai, Mindaugui, Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Arminui, Michael Scottui, Pauliui, Viktorijai, Aistei, Sandrai, Austėjai, Vytautui, Reptilijui, Prezidentui, Viktorui, Gvidonišiui, Agnei, Jėvai, Šliaužytei, Žaka Mama, Sandrai, Gabrieliui, Karoliui, Medžiui, Margaritai, Giedrei, Džiugui, Donatui, Karoliui, Edvinui, Sastin, Ponui, Joriui, Elvinui, Zabirkai, Editai, Šarūnai, Deimantei, Čarliai, Švardansko, Gvidui, Karolinai, Martynai, Justei, Pribūstei, Kalviai, Samantai, Giedriui, Medai, Monikai, Domantui ir Pauliui. Ačiū jums visiems labai. Ačiū. Ačiū. Stabdyti.